Sveikos merginos, sveikos atvykusios į jogos užsiėmimą. Įsitaisykime patogiai, atsisėskime. Galbūt jūs norite atsisėsti sukryžiavus kojas arba štai kaip aš tiesiog pasidėti dubinį ant kulnų. Galim visada pasidėti kažkokią pagalvėlę, kad būtų šiek tiek minkščiau. Ir mes pradėsime nuo keletą kvėpavimo ciklų. Pasidėsime rankas ant apatinių šonkaulių ribos. Visi 8 pirščiukai žiūrės į priekį, nykščiai ant nugaros. Užmerksime akis, pečiai nuleisti žemyn, viršugalvis ilgėja į viršų, nugarą tiesiai. Ir mes padarykime įkvėpimą per nosį. Iškvėpti galima per burną. Kai darome įkvėpimą, jaučiame, kad mūsų šonkauliai plečiasi po pirštais. Plečiasi į šonus, į priekį ir į nugarą. Įkvėpimas per nosį. Ir iškvėpimas taip pat gali būti per nosį arba per burną. Pajuskime, kaip juda šonkauliai rankomis. Pilvas irgi juda šiek tiek, bet jūsų įkvėpimas pagrinde vyksta šonkaulių srityje. Pilvas neturi išsipūsti stipriai į priekį. Jeigu pavargsta pečiai, galite pasidėti rankas ant šlaunų ir daryti, tiesiog bandyti kvėpuoti be rankų. Nors rankos duoda tokį gerą atgalinį ryšį. Kadangi mes jaučiame, kaip juda šonkauliai, kaip vyksta įkvėpimas, kas vyksta su iškvėpimu. Pasitenkime atpalaiduoti veido raumenis. Pajauskite, ar vienodai juda kairė ir dešinė pusės. Galbūt ta pusė, kuria juda kažką, yra, tai galbūt ši pusė yra labiau užspausta. Galbūt iš šios pusės jums skauda, vadinu, kažkojo, kažkas pertėra. Kvėpuojame, neturi būti pojūčio, kad mums pritrūksta oro. Kvėpavimas vyksta natūraliai, ramiai, neforsuojant. Ir padarykime dar porą kvėpavimo ciklų. Ir tada atmerkime akis, suneriam pirštus, išverčiam delnus, tik lengvai pasitempiam į vieną pusę
Į kitą su įkvėpimu. Jeigu tempiamės į kairę, tai reiškia bandome įkvėpti į dešinę šonkaulių pusę. Grįžtame, tempiamės į dešinę, bandome įkvėpti į kairę šonkaulių pusę. Ir dar kartelį. Ir į kitą. Puiku, suneriam pirštus už nugaros, paspaudžiame delną į delną. Pastumkime kumštelį šiek tiek žemyn, link žemės, link grindų, bet pasistengime neišstumti krūtinės ląstos labai stipriai į priekį. Paleidžiame rankas, padarome keletą ratų pečiais į vieną pusę, į kitą. Tada vieną į vieną, kitą, kitas. Ir keičiame kryptį. Puiku. Ir ateiname ant kilimėlio, ant 4 atramos taškų. Pasidedam delnus po pečiais, keliai po dubeniu. Ir su iškvėpimu einame į stuburo tiesėjimą. Įsivaizduodami, tarsi norime pritraukti kilimėlį link kelio, jaučiame, kaip mentis paslysta žemyn, palei stuburą. Ir su įkvėpimu užsukame dubenį, kaktikauliu link bambos. Ir įkvėpimas į nugarytę, vėl iškvėpiam į tiesėjimą stuburo. Ir įkvėpiam. Ir dar kartelį iškvėpimas. Ir įkvėpiam, o dabar darome viską tą patį, tik keičiam kvėpavimą. Kai einame į tęsimą, čia įkvėpsime. Iškvėpimas. Užsukame dubenį. Su įkvėpimu į tęsimą. Su iškvėpimu užsukam dubenį ir dar kartelį. Įkvėpimas. Ir iškvėpimas. Liekame čia, pasižiūrime į savo kairę dubens pusę ir į dešinę. Stengiamės dubenį palikti vietoj, tai juda tik tai krūtininė dalis stuburo. Į vieną pusę, švelniai ir į kitą. Dar kartelį į vieną pusę ir į kitą. Ir dar vienas. Gerai. Ištiesiame dešinę ranką nykščių į viršų. Gręžiame, sukamės į kairę pusę. Jaučiame tempimą ties dešinę ranką. Ir keičiame. Dabar pasidedam rankas plačiau nei kilimėlis. Kojas galime irgi trupučiuką plačiau pastatyti, kad būtų didesnė atrama. Pernešam svorį šiek tiek daugiau į kairę pusę ir krūtinės ląstą tarsi praslystame per kilimėlį. Iškeliam save į viršų per dešinę pusę. 6 kartai į šitą pusę, šitą kryptimį. Su įkvėpimu keliaujame žemyn, su iškvėpimu į viršų. 3, 4, nejudame švelniai. 5 ir 6. Jeigu reikia, kad šiek tiek riešai pailsėtų, galime nuleisti dubenį ant kulnų. Vėl perkeliam svorį į priekį. Dabar šiek tiek daugiau į dešinę pusę. Lenkiant abi rankas, krūtinės ląstą tarsi praslystame per kilimėlį ir keliame save į viršų per kairę. Įkvėpimas į apačią, iškvėpimas į viršų 2, 3, 4. Ar jaučiate, kad vyksta nugaros masažas? 5 ir 6. Vėl nuleidžiame dubenį ant kulnų. Leidžiame riešam šiek tiek pailsėti. Ištiesiame rankas į priekį ir dabar keliausime į priekį.
tarsi praslystant krūtinės ląstą per kilimėlį ir iškeliam save į viršų. Nuleidžiame smakrą, pradedame stumti tarpumentį į viršų ir per apvalę nugarą nuleidžiame dubenį vėl ant kūnų. Vėl lenkiant alkūnes, tarsi praslystame į priekį ir iškeliame save į neutralią padėtį. Iš neutralios padėties linktelim smakrą, pradedam stumti tarpumentį į viršų, pilvas aktyvus ir nuleidžiame dubenį ant kūnų. Ir dabar sujungiam ir bandom šiek tiek pajudėti tėkmėje tokioje, ar ne, tarsi nėra pabaigos, ar nėra galo šitam judesiai. Įkvėpimas ir su iškvėpimu kylame. Dar 2 kartai. Dar vienas. Vėl šiek tiek pailsėsime, kad duotumėm riešam poilsio momentą. Ir dabar kelsime dubenį ir per apvalę nugarą pernešam svorį į priekį ir stumiant kilimėlį, dubeniu ilgėjame atgal, tik čia jau jo nebenuleisime. Tuomet vėl užsukame dubenį kaktikauliu link bambos, perkelkim svorį šiek tiek daugiau į priekį ir stumiant rankomis kilimėlį nuo savęs, ilgėjam sėdinkuliais atgal. Čia iškvėpimas ir įkvėpimas. Kai stumėte rankomis kilimėlį nuo savęs į priekį, sėdinkuliais ilgėkite atgal dar 2 kartai. Ir paskutinis. Ir nuleisime vėl dubenį ant kūnų, šiek tiek pailsėsim, padėkime dilbės taip pat, arčiau savęs, kaklas neutralioj padėtyje, ilsisi. Įkvėpimas ir iškvėpimas. Ir dabar mes pastatome kojas ant puspirščių, suglaudžiame kelius, ištiesime rankas į priekį. Čia įkvėpsim ir su iškvėpimu pernešam svorį į priekį, atkeliame kelius. Kelius nuleidžiame, bubo atgal. Įkvėpiam ir iškvėpimas į priekį, atkeliam kelius. Kelius nuleidžiam ir grįžtame. Dar 3 kartai. Taigi čia, kaip matote, lentos padėtis. Po truputį mes ją sunkinsime. Ir paskutinis. Jeigu reikia pailsėti riešams, taigi vėl galite tai padaryti šiek tiek ilgesnį laiką arba tęsime toliau. Vėl perkeliame svorį į priekį, atkeliam kelius, įkvepiam ir su iškvepimu pastumkime dubenį į viršų, į žemyn žiūrintį šunį. Jeigu čia jūsų nugara labai apvalėja, sulenkite kelius ir pabandykite paspausti pilvą prie šlaunų. Kreipkite dėmesį, kad visi pečiai nekyla į viršų, kaklas lieka ilgas. Nors mes ir stumėme rankomis kilimėlį nuo savęs į priekį, bet mentės lieka apačioj, neužkyla prie ausų. Jeigu galime, paspauskime vieną kulną prie kilimėlio, šiek tiek palaikykime, leiskime prasitempti blauzdai. Tada kitą koją. Nuleidžiame kelius ir vėl šiek tiek pailsim. Dilbius irgi mes galime nuleisti, nuimti įtampą nuo riešų. Tada vėl kojas ant puspirščių, rankas ištiesiam į priekį,
perkeliam svorį į priekį, atkeliam kelius ir dar kartelį nukeliaujame į žemyn žiūrintį šunį. Rankų pirštai plačiai, atkelsime abu kulnus, įkvėpsim, kuo aukščiau pabandykite atkelti juos nuo kilimėlio ir su iškvėpimu nuo dubens užsukimo, tai reiškia mes užsukam kaktykaulį link bambos, mes bandom slankstelis po slankstelio pereiti į lentos padėtį. Lentoj mes stengiamės, kad mūsų alkūnės būtų minkštos, tai reiškia neištęsiam, neišverčiam jų priešingą pusę. Jos lieka šiek tiek minkštos. Iš čia vėl keliaujame į žemyn žiūrintį šunį. Paspaudžiame kulnus, tada vėl jos atkeliam ir vėl tarsi stumiant pėdas tolyn atgal nuo savęs, mes užsukant dubenį, slankstelis po slankstelio pereinam į lentą. Lentoje vėl susireguliuojam, ilgėjam viršugalviu į priekį ir kulnais atgal. Ir tada einame į žemyn žiūrintį šunį trupučiuką. Gali tai būti, kad pėdas reikės šiek tiek keletą centimetrų perstyti. Tada vėl atkeliam kulniukus aukštai, įsivaizduojam, kad norim prastumti kilimėlį pėdomis tolyn, atgal ir per dubens užsukimą vėl perkeliam. Einam į lentą. Lentoje įkvepiam, pilvas aktyvus. Taigi lentos padėtis tai nėra šita padėtis, tai yra toks viduriukas, kur mes stengiamės išlaikyti kūną vienoj linijoje nuo kulnų iki viršugalių. Ir vėl einame į žemyn žiūrintį šunį, tada nuleidžiame kelius ir nuleidžiame dilbes, šiek tiek vėl pailsim. Jeigu riešai yra jūsų jautresnė dalis kūno, taigi vėl visada duokite šiek tiek daugiau laiko jiems apšildyti ir taip pat prasitempti. Gerai, vėl kojos grįžta ant puspirščių, ištiesiame rankas į priekį, pernešame svorį, atkeliame kelius, įkvepiam su iškvėpimu žemyn žiūrintį šunį dar kartelį. Atkelsime dešinę koją, dubuo kol kas uždarytas, reiškia jūsų abu dubens kaulai žiūri į viršų. Dešinė koja stipri, ilgėjam pirščiukais į lubas. Jeigu reikia, jūs galite šiek tiek atraminę koją sulenkti ir sulenkiam dešinę koją, mes pastatome ją į priekį tarp delnų. Kairį kelį nuleidžiame ir bandome ištiesti dešinę kojytę. Jūs taip pat galite naudoti blokelius arba keletą knygų, kur jūs galite pasidėti rankas paaukštinimui. Nelaikykite nugaros štai tokioj padėtį, geriau pritraukit rankas šiek tiek arčiau prie kūno ir ilgėkit raktikuliu į priekį, raktikuliu, viršugalviu. Tuomet lenkiame koją, atkeliam kairę ir pasukame abi pėdas į dešinę pusę. Tai į priešingą, ar ne į jūs, į kitą pusę. Keliu dešinę ranką į viršų. Atraminė mano ranka vėl šiek tiek minkšta. Pirštai kuo plačiau ir ilgėju nuo kairės iki dešinės rankos į viršų. Tada nuleidžiu iš lėto dešinę ranką žemyn ir dešinė koja keliauja atgal į lentą. Mes galime nuleisti kelius arba nusileisti žemyn tiesiom kojom. Vienas variantas štai šitaip, kitas variantas tiesiom kojom. Jeigu tiesiom kojom pasistumėm šiek tiek nuo kojų pirštų į priekį, sulenkiam rankas ir pilnai nusileidžiame ant kilimėlio. Čia delnai po pečiais ir mes stumiam kilimėlį nuo savęs. Tarsi į priekį pakylame į nedidelę mažą koją. Taip. Tuomet nusileidžiame žemyn, kojas pastatome ant puspirščio, įkvepiam ir su iškvepimu išstumiam save į viršų. Ir tada vėl dubuo ant kulnų. Jeigu riešai pavargo vėl, tada grįžtate šiek tiek arčiau, pritraukite rankas, kad ant jų nebūtų jokio svorio. Dabar mes keliaujame
Toliau iš lentos, žemyn žiūrint iš šono ir mes kairę koją pakelsime į viršų, šonkauliai uždaryti, pirščiukai ilgėja į viršų, koja yra įtempta. Jeigu reikia, kaip minėjau, galima šiek tiek sulenkti atraminę koją. Tuomet sulenkiam kairę ir pastatome ją į priekį. Nuleidžiame dešinę, pėdą padedam ir kojų pirštai į save. Galite, kaip minėjau, rankas pritraukti šiek tiek arčiau, ilgiem raktikauliu į priekį. Svarbu laikyti šitą šoną, kur jūsų koja ištesta į priekį, ilgą. Tai reiškia, kad čia klubas norės kilti ir jūs matysit, kad susitraukia šiek tiek šonas. Tai kad šitą šoną išlaikyti ilgą, kairiųjų sėdinkuliu, šito ilgėkit stipriai atgal. Mes galime šiek tiek koją sulenkti per kelio sąnarį. Ir tuomet sulenkiam koją, rankos į priekį, dešinę koją, dešinį kelį atkeliam, pasukime abi pėdas į kairę. Pakelsime ranką į viršų, atraminė vėl šiek tiek minkšta, ranku pirštai plačiai, ilgėjame nuo dešinės rankos iki kairės. Ir tada ranka iš lėto nusileidžia žemyn. Mes pasisukam į priekį, kairė koja keliauja atgal į lentos padėtį, įkvepia. Nusileisime žemyn. Tai vėl arba sulenktais keliais, arba tiesiog koją, nusileidžiame pilnai žemyn, išguldome pėdas ir stumiant kilimėlį tarsi nuo savęs į priekį, kylame su įkvėpimu į mažą formą. Iškvėpimas. Nusileidžiame žemyn, kojas ant puspirščio, išstumiam save į viršų ir galime nuleisti dubenį ant kulnų, rankas pritraukiame arčiau. Kvėpuojam ir leidžiame savo pailsėti. Ir dabar padarysim dar vieną įkvėpimą ir iškvėpimą. Ir tada slankstelis po slankstelio mes pakilsime rankos už nugaros, pirštai žiūri į jūsų pėdas ir pastumkime krūtinkaulį šiek tiek į viršų. Pasistengime vėl pilvo neįtraukti, šonkaulių neatidaryti, taigi šonkaulį uždaryti ir mes stumėme šitą dalį, krūtinkaulį, kaulą tarp krūtų į viršų. Galbūt pajausime tokį malonų, lengvą tempimą ties rankomis, ties krūtinės raumenį, štai šitoj srityje arba va čia. Žvilgsnis į priekį arba galime žiūrėti į viršų, bet neatloškite galvos atgal. Gerai. Ir dabar iš čia mes pakilsime ant kelio, aš pasisuksiu į priekį. Kojas mes galime pastatyti ant puspirščio arba tegul pėdos būna padėtos ant žemės. Dešinė ranka ant kulno, gal vis dėlto pasisuksiu šonu. Pasidedam dešinę ranką ant kulno ir mes darysim štai tokį judesį. Nuleisime dubenį žemyn, kairę ranką tiesim virš galvos, stumiam dubenį į priekį ir nuo dešinės rankos, nuo kulniuko tarsi atsistame. Tada ranka per dešinę pusę nusileidžia žemyn, su kairė ranka ant kairio kulno, tada dešinė kyla į viršų ir ilgėja atgal. Tada per kairę nusileidžiam ir va šitaip kaitaliuojame pusės. Tokiam kupranugario asanos variacija. Judėkite švelniai, lėtai, jeigu šis tiesimas stuburo jums yra per didelis, per sunkus, jūs tiesiog galite daryti štai šitaip, atremkite vieną ranką į juosmenį
Ir darykite nedidelius ratus štai iš čia. Padarysime dar vieną kartą į kiekvieną pusę. Gerai. Ir po tokio intensyvaus tęsimo mes vėl keliausime į vaiko padėtį. Šį kartą pasidedam rankas, delnais į viršų, rankos prie šonų ir kakta ant kilimėlio. Kojas mes galime pasidėti šiek tiek plačiau. Pabūname čia, pakvėpuojam. Ir tada rankos per šonus į priekį, suglaudžiame kojytes ir praslystame palei kilimėlį, atsigulame, padedame rankas, kad jos būtų tiesiai po pečiais, kojas išilgintos atgal, mentės slysta palei stuburą žemyn ir mes pakilsime į viršų žiūrintį šunį. Galime kelius laikyti ant žemės, jeigu jums taip yra komfortiškiau, arba mes galime juos atkelti. Krūtinkulis platus, ilgėjame viršugalių į viršų ir tada prasukame pėdas ir keliaujame į žemyn žiūrintį šunį. Vėl primenu, mes galime sulenkti kelius. Jeigu rinktis tiesios kojas ar tiesi nugara, mes visada renkamės tiesią nugarą. Tada rankomis ateiname prie kojų, suimam už priešingų alkūnių, suminkštinam kelius ir šiek tiek pasisibuojam į vieną pusę ir į kitą. Paleidžiame rankas, galva atpalaiduota, įkvepiame ir su iškvepimu kilame į viršų slankstelis po slankstelę. Sekanti asana balansinė, medžio asana arba vrikšasana. Mes pradėsime, kairė koja bus atraminė, dešinę koją mes pėdą įrėmiam arba į blauzdą, arba į šlaunį. Taip, gerai. Negerai. Pusiausvyros šiandien nebus. Dar vienas lengvesnis variantas, pėda gali būti ant žemės, štai šitaip, arba dar vienas sunkesnis variantas, jūsų koja tokiam pusiniam lotose, pėda žiūri tiesiai, pasirenkat savo variantą. Šitas man visai tinka, su jo man yra sunkiausia išlaikyti pusiausvyrą. Šitaip kažkaip aš jaučiuosi visai gerai. Labai svarbu čia neįkristi į atraminės kojos klubą, reiškia vėl, kad jūsų šitas šonas netrumpėtų, pasistengkite nuo kojos įsistumti ir išilgėti. Kelį stumėm atgal ir sudedam delną į delną. Šiek tiek pabalansuojam. Sukoncentruojame žvilgsnį į vieną tašką. Geriausia, kad tai būtų nejuntantis objektas. Dabar pabandykime pakelti rankas per šonus, sudėti delnus virš galvos. Taip padėtis tampa dar šiek tiek sunkesnė. Ir jeigu jaučiatės pakankamai stabiliai, galit bandyti užmerkti akis bent keliom sekundėm. Šiandien ne mano stabilumo diena. Tikrai. Jeigu jums pasisekė, aš labai džiaugiuosi. Ir po truputį nuleidžiame rankas. Tada dešinę šitą koją uždedam virš kairės į skaičių 4 ir dar šiek tiek
pabūname čia, sudedame delną į delną. Irgi balansinė padėtis, kuri dar šiek tiek pratempia ir sėdmenis. Balansuojame. Normalu, kad jaučiasi glausda. Gerai, ir tada mes po truputį pakilsim. Dar sekundai atkeliame dešinę koją, atkeliam rankas, ištiesiame koją ir rankas atgal. 3, 2, 1 ir tada nuleidžiame koją. Šiek tiek pakratykime kairę, tegul atsipalaiduoja. Ir tą patį pakartosime su dešinė. Taigi vėl keli variantai. Pirmas koja, pėda ant žemės, antras ant blauzdos, trečias ant šlaunies, ketvirtas pusiniam lotose. Pasirenkam. Geriausiai, jeigu darysit vienodą padėtį vienai ir kitai pusiai. Vėl nuo atraminės kojas išilgėjam, pasistumiam, koja kairė, kairį kelį mes stumiame į išorę, sudedam delną į delną, koncentruojame žvilgsnį į vieną tašką. Ir tada rankos per šonus, sudedam delnus virš galvos. Dar balansuojam. Ir vėl bandome tuo metu užmerkti akis bent keliom sekundėm. Aš jaučiu, kad man net atmerktom šiandien sekasi sunkiai. Gerai. Rankas nuleidžiame. Ir keliaujame į skaičių 4. Jeigu jūsų blauzda dar gyva, ilgėjam sėdinkuliais atgal, abu šonai ilgi. Ir tada po truputį pakylam, paskutinis pažadu. Keliame koją ir rankas ir rankos per šonus, koją atgal. Išilgėjame. Šonkuliai uždaryti, ilgėjam, bandom išilgėti vieną liniją. Ir tada nuleidžiame koją ir nuleidžiame rankas. Atpalaiduokime šiek tiek dešinę koją, trupučiuką. Atsistosime, kad visas kilimėlis būtų mums prieš akis, pakelsime rankas per šonus į viršų, sudėsim delnus. Ir dabar su iškvėpimu, užsukant šiek tiek kaktikulį link bambos, spaudžiant bambą prie stuburo, mes einame į tęsimą. Tada rankos per šonus įkvepia ir su iškvėpimu nusileidžiame žemyn, atpalaiduojame galvą, galime šiek tiek suminkštinti kelius. Kilsime dar kartelį į viršų, rankos per šonus, tiesia nugarytę, kylame į viršų, sudedam delnus, įkvepia. Su iškvėpimu į lengvą tęsimą pagal savo galimybės, stengiamės išlaikyti ausis ir žastus vienoj linijai. Pilvas aktyvus, reiškia, mes apsaugome juosmeninę dalį, kai jaučiame, kad mūsų pilvas aktyvus, jis neatpalaiduotas. Ir tada nusileidžiame žemyn. Vėl kilsime, į viršų, rankos per šonus. Įkvepiam, iškvėpimas. Ir dar kartelį žemyn. Apačioj įkvepiam ir su iškvepimu rankomis nueiname į lentos padėtį. Lentoje įkvėpimas. Iškvėpimas į žemyn žiūrint į šunį. Dabar bus malonu pratempti ypač blauzdas po mūsų balansinių padėčių, kai jos padirbėjo.
Vėl paspaudžiame vieną kulną, šiek tiek palaikome, paspaudžiame kitą ir dabar sulenkiam vieną koją, padedam ant žemės, kitą, taip, kad jūsų čiurnos būtų sukryžiuotas, nuleidžiame dubenį ant žemės ir perkeliame kojas į priekį. Suimant už šlaunų, galime slankstelis po slankstelio atsigulti. Aš nuimsiu gumelę, nes man trukdo. Mes kelsime dubenį į viršų, į setų bandasaną. Pritraukiame pėdas arčiau prie kulnus, arčiau prie sėdmenų. Įkvėpsim su iškvėpimu. Pakeliame dubenį slankstelis po slankstelio į viršų. Viršuje sėdmenų neužspaudžiame, mes ilgėjame keliais į priekį, šonkulė apatiniai nuleisti. Rankos įsirėmė į kilimėlį, krūtinkulis atviras ir tuomet slankstelis po slankstelio nusileidžiame žemyn. Kitą kartą mes kelsime dubenį į viršų ir po nugarą mes sunersime pirštus. Taigi mes liekame čia. Suneriame pirštus, spaudžiam delną į delną ir pritraukiame pečius arčiau vienas kito. Išstumkime šį kartą jau krūtinkulį į viršų. Pilvas taip pat lieka aktyvus, pėdos stumiasi žemyn į kilimėlį ir šiek tiek į priekį. Sėdmenų papildomai suspausti nereikia, jie ir taip čia aktyvus. Kvėpuojam. Atsargiai po truputį rankas paleidžiam, mentas atitraukiam, nugara plati ir išsiguldome žemyn. Slankstelis po slankstelio. Apsikabinom save aplink šlaunys, galim šiek tiek pajudėti į vieną ir į kitą pusę. Sekančiu žingsniu mes keliausime į žvakę. Taigi čia jūs galite vieną kojytę pakelti į viršų, kitą ir su rankų pagalba pakelti dubenį į viršų. Jeigu nereikia, tai tuomet kilstelit dubenį ir tada jau pakeliat į viršų. Čia stengiamės išlaikyti svorį ant pečių. Ilgėjame pirščiukais į viršų. Rankas tarsi bandome pritraukti kuo arčiau nugaros viršaus. Jeigu jaučiatės pakankamai gerai čia, galit pabandyti nuleisti vieną koją, kažką ten ant mano knarkiančio draugo padėjau nuo koją kitą. Ir jeigu galim, tada atsargiai abi, tai man aišku čia nepasiekia koja žemės, bet jūs galite pabandyti pasiekti kojomis žemę. Jeigu nesigauna, viskas tvarkoja, likite ten, kur galite, tai gali būti ir šičia, bet tada atremkite dubenį į rankas. Tada mes sulenkiam kelius, rankas padedam ant žemės ir bandome slankstelis po slankstelio išsiguldyti. Va, štai šitaip. Ir iš karto save apsikabinam. Tuomet ištiesiam vieną koją, kitą, delnus pasidedam po sėdmenim, pritraukime alkūnes kuo arčiau kūno ir išstumkime krūtinkaulį ir viršų, atremdami viršugalvį į kilimėlį. Žuvies padėtis, žuvies asana, atsijasana. Ir tada po truputėlį linktelit smakrą, link savęs ir išsiguldot atgal. Ištraukite rankas iš po sėdmenų
Išsiguldykite patogiai. Mūsų laukia keletą minučių šavasanas. Aš nieko nekalbėsiu. Padėkite rankas delnais į viršų. Įsitikinkite, kad jūsų raktikaulys platus, kad pečiai neužsisukę į vidų. Užmerkime akis ir keletą minučių pagulėsime, pailsėsime ramybėje, tyloje. Bandant iš lėto atpalaiduoti visą kūną. Nuo pat kojų pirštų iki viršugalvio. Kiekvienu iškvėpimu bandykite įsivaizduoti, kad paleidžiate visą įtampą. Su kiekvienu iškvėpimu jį išeiti. Padarysime dar vieną įkvėpimą. Ir iškvepiam per burną. Tuomet sunerkime pirštus virš galvos. Pasiraižom, pasitempiam. Pasisukam ant dešinio šono. Kairė ranka padeda mums atsiremti ir mes atsisėdam. Pakelkime rankas per šonus, sudedam delnus virš galvos ir nuleidžiame juos žemyn prie krūtinės, prie širdies centro. Mintyse padėkojame savo už laiką skirtą šiam užsiėmimui, už laiką skirtą savo. Padėkokime visatai už visą tai, ką mes turime šiame gyvenime. Linkėkime vieni kitiems mintyse gražios dienos. Ir namaste. Mieli draugai, iki pasimatymo.